Ir šiandieną antrasis ketvirtfinalio mačas. Alytaus Dzūkija aikštelės šeimininkai savo tvirtovėje priima svečius iš Kauno. Žalgirio krepšininkus. Vėl visi kamuoliai po krepšiu adresuojami. Lima paskutinę ataką skirto laiko sekundę. Leo Vestermanas taip meistriškai jų mastais tai nedaug. O čia Džeisus Geiminas panašu, kad parsiveža rankelę iš Kauno. Vienoje nuskambėjusia, mes esam Dzūkai Girių karaliai. Tie Girių karaliai dabar jau atsilieka nuo Žalgirio ir Lukas Lekavičius inspiruoti pabėgimą. Nuo Alytaus Dzūkijos, taigi atsakingas momentas aikštelės šeimininkams Paulius Jankūnas. Ir čia paskutinė Dzūko ataka Alejandro Hernandezas, 3 sekundės prasiveržia po krepšiu. Leo Vestermanas. Brokas Motomas, dar vienas saldainiukas jam ir dar vienas. Dar turėsime intrigos. Kaširovas iš vidutinių nuotolio taiklai. Dabar perima kamuolį Džeimsas Geiminas, klysta Lukas Lekavičius, Džeimso Geiminas 4 taškai iš eilės. Mačernis sudvejojo, bet meta iš 3 taškų zonos. Na nebėra Mačernis toks geras, koks buvo kažkada. O čia Lukas Lekavičius atsako 3-taškių metimu. Puolime Džeimsas Geivinas ir toliau. Na, sakyčiau, netgi Kazakausko perdavimas ten buvo ties galinė linija, atmestas kamuolys. Paulius Morkeliūnas. Alytaus Dzūkija vis dar turi galimybę pralaimėti šias rungtynes vienženkliu skirtumu. Iki šio metimo ta galimybė buvo, taškų balansas nėra svarbus, svarbiausia yra pergalė, Žalgiris ją iškovoja 87-74.